So what does it mean you are already free? Taigi, ką tai reiškia, kad jūs jau esate laisvi? Just waiting a little bit. It means what it says. Tai reiškia tai, ką tai sako. That the freedom that we all search for. Tai, kad tai laisvė, kurios mes ieškome. To live in a place of peace inside. Gyventi vietoje, gyventi taikoje. Whatever happens in the story. Nesvarbu, kas įvyksta istorijoje. That it is available already now. Ir tai prieinama kiekvienam dabar. We always have that state available in us. Mes visada turėjome laisvę prieinamą mums. A state of peace and joy. Mes visada turime prieinamą laisvę. A place of safety. Saugumą. Certainty. Užtikrintumą. A place where it doesn't matter what happens in the story. Vieta, kurioje nesvarbu, kas vyksta istorijoje. A place where we can just appreciate and enjoy the story, the personal story. Vieta, kurioje mes tiesiog galime mėgautis istoriją ir būti už ją dėkingi. We have heard about this. Mes esam girdėję apie tai. We can talk about awakened state. Mes galim kalbėti apie prabudimo būsenas. But the thing is here that it's already here. Bet tiesa ta, kad visa tai jau yra dabar čia. It's nothing that we need to practice to find. Nereikia stengtis ar kažko praktikuoti, kad tai surastume. Actually, practice is just postponing this seeing. Iš tikrųjų, praktika tiesiog atitolina visą tai. It's about discovering what is here already. Viskas yra apie tai, kad mes turime tai pamatyti, atrasti. So what we do here ką mes darome čia? It's not practices. Tai nėra praktika. No exercises. Ir pratimai. No teaching. Tai nėra mokymas. No philosophy. Jokios filosofijos. No theory. Jokios teorijos. Just to discover what is already here. Tiesiog pamatyti, atrasti tai, kas jau yra čia ir dabar. To discover what is actually true. Atrasti tai, kas iš tikrųjų yra tiesa. How it really is. Kaip iš tikrųjų yra. And not what we believe it is. Ir ne tai, kas mes tikime, kaip iš tikrųjų yra. We remember when we were small children? Ar jūs prisimenate, kai mes buvome maži vaikai? Seems to be a quite happy time, usually. Atrodė, kad tai labai linksmas laikas. And we have this some kind of joy inside. Mes turėjome kažkokį tais džiaugsmą savyje. Some kind of peace. Tam tikrą laisvę. Maybe a feeling of taking care of. Safe place. Mes jautėmės, kad kažkas mumis pasirūpino, kad esame saugus. And maybe we also felt love and compassion for other people. Ir mes jautėme meilę kitiems žmonėms. But this state, bet šita būsena, this is actually not enlightened, but it's a taste of what we're talking about here. Tai ne, ta būsena nėra nušvitimas, tai tiesiog that it is possible to live in another way than we do. Bet yra įmanoma gyventi kitaip, negu mes gyvename. Where there's always peace and joy and love. Kai visada jaučiame taiką, meilę, ramybę ir džiaugsmą. And the message, as we said, is that it is already here. Ir žinutė, kurią sakau, tai kad visa tai jau yra čia ir dabar. So what we are working with here taigi su kuo mes dabar dirbame? Is based on individual sessions. Ir pagrindas yra individualios sesijos.
Because everyone's unique. You're unique, everybody. Todėl, kad kiekvienas yra unikalus. So what you need is individual instructions. Taigi jums kiekvienam reikia individualios instrukcijos. How to discover that beautiful place within which is always here. Kaip atrasti tą nuostabią vietą, kuri yra visada su jumis. And then to discover that it is always here also in daily activity. Ir tada suprasti, kad ji visada yra su jumis kasdienėje veikloje. And the goal is, of course, total freedom. Ir svarbu tai pradėti jausti. Freedom from the suffering. Laisvė nuo kančios. Freedom from the ego desires. Laisvė nuo ego ir jo norų. Freedom from struggling and problems and worry. Laisvė nuo problemų. And freedom to be open for new possibilities. Ir laisvė būti atviram naujoms galimybėms. In living that in a permanent state. Ir gyventi taip nuolatos. Gyventi laisvai. And it's not about becoming some kind of special state. Ir tai nėra kažkokia tai ypatinga būsena. It's actually to see how it really is. Tai iš tikrųjų tiesiog matyti, kaip iš tikrųjų yra, kokia yra tiesa. That life is joy and love. Gyvenimas yra džiaugsmas ir meilė. As a permanent qualities of living. Kaip pastovus gyvenimo būvis. So, what we offer is individual sessions. Taigi aš siūlau jums individualias sesijas, individualius susitikimus su manimi. To discover this. Tai atrasti tai. Which is already here. Kas jau yra dabar. And is free of charge. Ir tai yra nemokama. There's no money involved here. Jokių pinigų. Nereikia mokėti. And then we have these group sessions that we start today. Ir mes turime grupinius susitikimus, kuriuos pradėjome šiandien. It's nice to meet. Smagu susitikti. How we can work together also. Ir mes galime kartu dirbti. And to have questions answered. Kai yra klausimai atsakomi. And to give some kind of taste of what we are talking about here. Ir suprasti, apie ką mes čia kalbame. We can have a little guided meditation now. Ir dabar visi kartu galime trumpai pamedituoti. So, if you just can sit comfortably. Ir sėskite patogiai. And then you just landing on this spot, so to speak. Ir tada tiesiog nusileiskite į vietą, taip sakant. Tiesiog įsitaisykite patogiai meditacijos poziciją. And then we close our eyes. Ir dabar užmerksime akis. Taip meditacijos suvedimu. And just sitting here for a while. Ir tiesiog trumpai pasiliekime. And when we sit like this, kai sėdime šitaip, we notice how things are coming and going away. Mes pastebime, kaip dalykai ateina ir išeina. Sounds of this voice. Garsas šio balso. Rising and going away. Ateina ir išeina. How the experience is coming and going. Prisiminimai ateina ir išeina. Maybe some sensations in the body, rising and falling. Kūno jausmai. And of course, thoughts. Mintis taip pat atsiranda ir išeina. They are rising and they go away. Ateina ir išeina. This is how we usually live the day. Taip mes dažniausiai gyvename. One thing replacing the other. Vienas dalykas pakeičia kitą. It's a flow of phenomena. Tai yra eilė įvykstančių. Experiences, feelings, thoughts. Patirtis,
jausmai, mintys. Usually we are very fascinated by this. Dažniausiai mes esame labai nustebinti ir susijaudinę dėl to. Want Traukiami. some special experiences. Mes norim kai kurių specialių Want patirčių, some special feelings. norim tam tikrų jausmų. Like to think about the future. Mums patinka mąstyti apie ateitį. But in this meditation, Šitoje meditacijoje, this guidance, šitas vedimas, we're not interested in what is coming here. mes nesam susidomėję to, kas ateina. We just let the moment be exactly as it is. Mes tiesiog leidžiame momentui būti tokiu, koks jis yra. Everything is allowed to be exactly as it is. Viskam leidžiama būti taip, kaip tiesiog yra. We don't try to push anything away. Mes stengiam nieko atsitraukti. No ideas how it should be. Jokios idėjos, kaip turėtų būti. No ideas how it should not be. Neturime minčių, kaip neturėtume būti. Even thoughts are allowed to be here. Mintis leidžiamos. Everything is allowed to be as it is. Viskam leidžiam būti taip, kaip yra. We are simply not interested in it. Mes nesusidomėję niekom, kas ateina išeina. We're not pushing anything away. Mes nesistengiam nieko pakeisti. Not involving anything. Neįsitraukiam nieko. Just allow the moment to be as it is. Tiesiog leidžiam momentui būti toks, koks jis yra. Not interested in anything at all. Nesidomim nieko, neįsitraukiam nieką. Doing absolutely nothing. Tiesiog nieko nedarome.
And if thoughts are trying to grab attention, ir jūsų mintis bando įsiskverbti ir that is okay. nukreipti jūsų dėmesį, tai yra nieko tokio, jeigu tai vyksta. Now we just remember the instruction. Tiesiog prisiminkite instrukciją. Just allow everything to be as it is. Tiesiog leiskite visam būti taip, kaip tai yra. But sometimes the thought is very interesting. Kartais mintis labai įdomios. Or we can say, okay, I can think about it afterwards. Ir aš galiu jums pasakyti gerai, aš galiu pagalvoti apie tai vėliau. But just now, O dabar and just allow things to be as they are. aš leidžiu dalykams būti Not, tokiems, kaip jie yra. not interested in anything. Nesusidomėjęs niekuo. Don't push away thoughts, but not interested in them. Nesistengiu pašalinti minčių, bet taip pat nesidomiu. Just sitting here doing absolutely nothing. Tiesiog sėdžiu ir darau visiškai nieko.
Okay, we can stop the short meditation. Gerai, dabar galime sustoti, medituoti. You can take a few minutes just to come out of it. Jūs galite jau truputėlį iš jos išeiti, sugrįžti. So, Taigi, that was a little taste of this non-doing meditation, we call it. tai buvo truputėlį trumpas žvilgtelėjimas į And maybe nieko you nedarimo meditaciją. get to some kind of stillness, Gal jūs paragavote truputėlį some kind of silence. tylos. And you can do it on your own. Jūs tai galite daryti patys. It's just that is not the practice. Tiesiog tai nėra praktika. It is not the thinking which is starting it. Tai nemąstymas tai pradėjo. And it becomes a practice. Then it becomes a practice. Tai tampa praktika. It is pradedate daryti tai iš mąstymo. it's your longing Tai troškimas, that should be the starting point of this. kas turėtų pradėti tą meditaciją ir norą. The longing to be free. Noras būti laisvu. The longing to feel living full contentment. Noras būti gyventi pilnatvėje. Always free. Visada laisvam. Whatever happens in the story. Nesvarbu, kas įvyksta istorijoje. So if you want to, Tai jeigu norite, if you feel drawn to this kind of meditation, jeigu jūs norite ir jūs jaučiate norą medituoti, and it's a longing comes there, ir troškimas ateina, oh, I would like to sit and just be, tada jūs galite sėdėti ir tiesiog būti. come into this silent place again. Ir būti toje tylos vietoje. We just Vėl listen. You just listen to this longing Tiesiog klausykite to troškimo, kai jūs sušaukia. and just sit and just follow the instructions. Ir tada atsisėskite ir prisiminkite instrukciją. Just allow the moment to be as it is. Leiskite momentui būti tokiam, koks jis yra. Not interested in anything. Nesusidomėkite nieko. Not doing anything at all. Nieko nedarykite. And then the truth starts to show itself. Ir tada tiesa pradės rodytis jums. Little bit hard, big word, truth. Huh? Truputėlį didelis žodis tiesa. We could say that life starts to show itself as it is. Mes galime pasakyti, kad gyvenimas pradeda rodytis toks, koks yra iš tikrųjų. That life is not suffering. Ir gyvenimas nėra kančia. Life is not struggling. Gyvenimas nėra kova. There's nothing wrong with you at all. Nėra nieko blogo su jumis. Išvis. You can just stop all trying to fix everything. Jūs galite sustoti ir nebesistengti pataisyti kažkur su gyvenime ar savęs. You will find that everything is just a dance. Jūs suprasite, kad viskas tai yra šokis. Everything is happening by itself. Viskas vyksta savaime. But even if we see this beautiful state in the meditation, Bet jeigu net ir pajaučiame tą nuostabią būsimą meditacijoje, but maybe you had some glimpse of it now today. maybe jūs galbūt truputėlį pajautėte šito. Or you know this place before. Arba buvote prieš tai pajautę tai. Then when we come out to daily activity, Kai mes išeiname į kasdieninį gyvenimą, it has
it has a tendency to fade or vanish totally. tada visas tos ramybės pojūtis staiga išnyksta Suddenly there is no peace anymore. ir staiga nėra taikos ir ramybės. And that is not so joyful. Ir tai nėra taip džiaugsminga ir gyvenimas nebe toks džiaugsmingas. And we have to ask the question, why is it like this? Ir mums kyla klausimas, kodėl tai yra taip. If we are already enlightened, and you are, Ir jeigu mes jau ir esame nušvitę ir jūs esate jau nušvitę, it has to be seen always. tai turėtų būti matoma visada. So that is the second part that we use. Can you please repeat it, Krista? So then we go to the second part Taigi mes keliaujame prie antros dalies, of what we're offering here. ką mes čia jums siūlome. And that is to question our beliefs about life. Ir tai yra klausinėjimas, kvestionavimas, įsitikinimų That is, apie gyvenimą, that is hiding us from see this beautiful, natural, true state. kuris mus atskiria nuo ir trukdo mums matyti šią nuostabią būseną ir nušvitimą, which is hiding behind it all. kuris slepiasi už viso to. And then we have to look at the beliefs we have about ourselves. Taigi mes turime pasižiūrėti, kokius įsitikinimus turime apie save. And we have ideas about ourselves which is very destructive. Kokias idėjas turime apie save, kurios labai mus. I'm not good enough. Aš nesu pakankamai geras, I'm worthless. aš beviltiškas, I will never make it. man niekad nepavyks. Whatever it is. Nesvarbu, kas tai bebūtų. Nothing of this is true. Visa tai nėra tiesa. There's nothing wrong with you at all. Nėra nieko blogo su jumis. But we need to look at these basic beliefs. Bet mes turime pasižiūrėti visus šituos įsitikinimus. It's not therapy really. Tai nėra terapija. It's a therapeutic approach a little bit if it's necessary. Tai šiek tiek terapijos yra tame, jeigu tai yra būtina. So we are using this approach to go to the real thing, to the real beliefs about ourselves. Mes naudojame tai, kad prisikastume prie tikrųjų įsitikinimų apie save. The belief that this moment is not complete. Prie įsitikinimo, kad šitas momentas nėra pilnas. It has to be improved. Ir kad jis turi būti kažkaip tais pakeistas, patobulintas. And I have to do it. Ir aš tai turiu padaryti. I have to. Aš turiu. Aš privalau. I need to. Aš privalau. Nothing of this is true. Visa tai nėra tiesa. But it's not enough to talk about it. Bet neužtenka tiesiog kalbėti apie tai. It has to be seen. Tai turi būti pamatyti. It has to be realized by you. Turi būti suprasta. That the destructive beliefs we have about ourselves are actually not true. None of them. Kad visi blogi įsitikinimai apie mus, apie save, kiekvieną iš mūsų yra netiesa. Nei vienas nėra tiesa. And this is the work we do in individual sessions. Ir visa tai darbas, kurį mes darome per individualias sesijas. Usually online. Dažniausiai internetu. If you can't see each other because I'm in India and you were somewhere else. Jeigu negalime pamatyti vienas kito gyvai, dėl to, kad aš Indijoje, jūs kažkur kitur. Even though I could come to Lithuania, of course, on the way home, if you like. Žinoma, aš galėčiau atvykti į Lietuvą, jeigu jūs tik to norėtumėt. I'm open for that. Ir aš tikiuosi, kad jūs to norite. But your work can be done very good online. Bet žinoma, mes puikiai galime dirbti internetu. Actually, I'm surprised myself. Aš nustebęs. That is so good result. Dėl rezultatų, kurie yra tokie geri dirbant internetu. Why it is a good result is because it is your longing which brought you here. Kodėl tai mes pasiekime tokių gerų rezultatų? Dėl to, kad jūsų vidinis troškimas atvedė jūs čia. Longing to stop the suffering and struggling and problems. Troškimas tiesiog nustoti
kankintis, and susitvarkyti problemas ir visą kitą. have another life based Ir on turėti, harmony and happiness. ir turėti kitokį gyvenimą, kuris būtų pilnas laimės ir harmonijos. And it's always here, Ir jis yra visada čia, behind everything, už visko, behind the belief that this life is suffering and struggling. už visų tų negatyvių įsitikinimų, kad gyvenimas yra blogas. This needs to be discovered only. Tiesiog turime tai atrasti, turime tai pamatyti. That life is unity. Kad gyvenimas yra vienis. That life is actually total love and bliss. Gyvenimas yra harmonija, meilė ir palaima. Already here now. Dabar, čia ir dabar. And this is what we do in these sessions. Taigi visą tai mes darome šitose sesijose. In these individual sessions. Individualiose sesijose. Now I have been talking a lot. Taigi dabar aš daug šnekėjau. So now I wonder what you want to say something. Questions, whatever questions. Dabar aš mąstau, ar kas nors nori kažką pasakyti, klausimai, ar šie taip tiesiog pasisakymai, bet kas jums patinka. Is everything clear already? Ar viskas aišku jau? Or is it total confusion? Ar viskas labai painu ir neaišku, nesuprantama? I cannot write what Vita says to everyone, but maybe you can translate it. So, every time when I try to meditate it feels like I start to snoozing or start to go somewhere, like my attention goes somewhere. Is this normal? Meditation can be many things, Vita. Meditacija gali būti labai daug dalykų, Vita. What is different between this meditation and most other meditations is the non-doing aspect. Skirtumas tarp visų kitų meditacijų ir šitos nieko nedarimo meditacijos, tai nieko nedarimo aspektas. I've been practicing doing meditations for many decades. Aš praktikavau meditaciją pro daug metų, dešimtimis metų. And in this vipassana or mantra meditation is a doing meditation. Darimo, kaip sakant, darimo meditacijas, kai mes koncentruojamės į kažką, kai tiesiog atliekame kažkokį veiksmą. But I realized after 30 years it didn't work. Bet po 30 metų tai nesuveikė, tai neveikia. Why not? O kodėlgi ne? Because I was doing something all the time. Dėl to, kad aš visą laiką kažką dariau. Putting the attention on the mantra or breath or whatever. Mano dėmesys buvo arba su mantra susietas, arba mano kvėpavimą. This is what we call the non-doing meditation. It's a totally new way of looking at it. Šitą meditaciją, kurią mes darome, vadiname nieko nedarimo meditacija, yra visiškai naujas būdas į tai pasižiūrėti. I don't like the word meditation because it's associated with doing something. Man nepatinka meditacija, bet man nepatinka žodis meditacija, nes jis susijęs su kažkuo tais darimu. We haven't found any better word though. Tiesiog mes nesuradome geresnio žodžio. But just to understand the difference. Bet tiesiog suprasti skirtumą. That in this non-doing meditation we call it. Kad šioje nieko nedarimo meditacijoje, kurią mes taip vadiname. We just leave everything as it is. Mes tiesiog paliekame viską taip, kaip yra. So when it comes to attention, taigi, kai ateiname prie dėmesio, there's two kinds of attention. Tai yra dviejų tipų dėmesys. We have the natural attention.
Mes turime natūralų dėmesį, which means that the attention is jumping from one thing to another. kas reiškia, kad dėmesys šokinėja nuo vieno dalyko prie kito. A new sound is coming, and then the attention goes there naturally. Kažkas naujo ateina ir dėmesys natūraliai nukeliauja ten. The feeling of the body coming, then and tendency go there naturally. Jausmas koks nors ateina į kūną ir tada dėmesys keliauja ten. This is happening by itself. Ir visa tai vyksta savaime. We can't do anything about that. We need not do anything. Mes negalim nieko su to padaryti. When they come to the conscious attention, Bet kai ateina, kai šnekame apie sąmoningą dėmesį, if I ask you to put the attention on the breath, we can do that consciously. ir jeigu paprašyčiau tavęs nukreipti savo dėmesį į kvėpavimą, mes galim tai padaryti sąmoningai. But in the non-doing meditation, we don't put attention anywhere. Bet nieko nedarimo meditacijoje mes tiesiog nekreipiam dėmesio nieką. Just noticing how the natural tendency to put attention goes directly, naturally. Tiesiog stebime, kaip tendencija dėmesio vaikščioti, kuriam reikia, vyksta. We just allow the moment. Keliauja. We just allow the moment to be as it is. Mes tiesiog leidžiame momentui būti tokiam, koks jis yra. Whatever is here. Nesvarbu, kas vyksta, viskas, kas yra. Not interested in anything which is coming and going. Mes nesusidomime niekom, kas vyksta, kas ateina ir išeina. Tiesiog leidžiame dėmesio keliauti. And doing absolutely nothing. Ir nieko nedarom. And that means that we're not putting attention anywhere, because that is the doing. Ir tai reiškia, kad mes nekreipiame niekur savo dėmesio, nes kreipti dėmesį yra darimas. In this way, an openness is created. Tokiu būdu sukūriamas, tokiu būdu mes tarsi atsiveriame, sukūriame atsiverimą. Becoming available. Mes tampame prieinami. And then something is shown. Ir tada kai kas pasirodo. Something is seen. Kai kas yra pamatoma. This pure awareness, or whatever you want to call it. Tai tyras dėmesys. Sense of being here. Jausmas, kad aš esu, esatis, buvimas. A sense of me being here. Jausmas, kad aš esu čia. Sense of being present. Dabarties pajautimas. And I am here. I'm present. Aš esu čia dabar. Which is usually having qualities of being very comfortable place to be. Kas dažniausiai jaučiasi labai maloniai, patogi vieta būti. And this place is coming spontaneously. Ir tai ateina tiesiog spontaniškai. When we stop searching. Kai mes nustojame ieškoti. When we stop trying to do something. Kaip mes nustojame kažką daryti. When we stop looking for a particular state to come to. Kai mes nustojame ieškoti šitos būsenos. We just stop all this. Kai mes viskas nustojame daryti, tai tiesiog ateina. We could say mes galime sakyti, that when we stop searching for the truth about our life, kai mes nustojame ieškoti tiesos apie savo gyvenimą, then the truth starts looking for us instead. Tada tiesa pradeda ieškoti mūsų vietoj to. Little bit metaphorically, of course. Truputėlį metaforiškai, bet. But this is what is happening. Bet tai yra tai, kas vyksta. We see how it really is. Mes matome, kaip iš tikrųjų yra. When we not question the present moment. Kaip mes nekeliame klausimų dabarties akimirkai. When the beliefs about ourselves that there's something wrong with me is not active. Kai įsitikinimai, kad kažkas ne taip su manimi nebėra aktyvus. There's no idea that I have to fix my life. Tada nėra idėjos, kad aš turiu kažką daryti savo gyvenimą, jį sutvarkyti. When these thoughts are not active. Kai mintis nėra aktyvios. And they are not active during this non-doing meditation. Ir jos nėra aktyvios, nieko nedarimo meditacijoje. We discover how it really is.
Tai atrasti iš tikrųjų, kaip yra. How it is when we don't believe these thoughts. Kaip yra, kai mes netikime visomis mintimis. That life is just totally harmony. Kad gyvenimas yra tiesiog It's harmonija. just a dance. Tiesiog šokis. Things are just coming and going by itself. Dalykai tiesiog ateina ir išeina patys. There's always joy and peace and love. Tai visada yra meilė, taika ir džiaugsmas. A state of being. Būtis, State of being present. būsena, kai esame dabartyje, kai tiesiog esame. And it doesn't matter what happens in the story. Ir visiškai nesvarbu, kas įvyksta istorijoje. Tai And I don't know if that is an answer for you, Vita. aš nežinau, ar tai yra atsakymas tavo klausimą, Vita. Anything else? Kas nors dar? The goal of these individual sessions Tikslas šių individualių sesijų, and the group sessions as well, of course, grupinių sesijų taip pat, is to guide from total suffering up to total enlightenment. nuvesti jūs nuo kankinimosi iki visiško nušvitimo. And that can take, for some people, take a short time. Ir kai kuriems žmonėms tai vyksta per trumpą laiką, Some people take a little bit longer. o kai kuriems žmonėms tai vyksta truputėlį ilgiau, tai užtrunka truputėlį ilgiau. But there is no limits of sessions that you can have. Bet nėra jokių sesijų limitų. Just go through it together. Mes einame kartu. Discover things together. Mes atrandame dalykus kartu. So there is a question coming here. I will read it. A lot of fear and resistance is coming. How to surrender to what is? Daug baimės ir pasipriešinimo ateina. Kaip tiesiog leisti viskam būti, kaip pasiduoti, leisti viskam būti. It's a very good question. Labai geras klausimas. Fear and resistance can be so many things. Baimė ir pasipriešinimas gali būti labai daug dalykų. That's why we have these individual sessions. Taigi todėl mes turime tas individualias sesijas. To find out how we cope with fear and resistance. Kad suprastume ir surastume būdus, kaip tvarkyti su baime ir pasipriešinimu. Because everyone is unique. Dėl to, kad kiekvienas yra unikalus. And everyone need a unique instruction. Kiekvienam reikia unikalios instrukcijos. Even the next session can be session can be another instruction to the same person. Netgi skirtingose sesijose gali būti skirtingos instrukcijos tam pačiam žmogui. The truth is coming through here and gives instructions. Tiesa eina iš manęs ir duoda instrukcijas. I don't know anything. Aš nežinau nieko. The intellect is disconnected when the session starts with someone. Intelektas tiesiog atjungtas, kai sesija su kažkuo prasideda. It's nothing mysterious about this. Čia nėra jokios paslapties ar kažko paslaptingo apie tai. It's nothing about channeling or something. You just forget that. Čia nieko nesusijusiu su channelinimu. It's nothing wrong with channeling, but this is what is happening not here. It's just spontaneously happening this way. Nėra nieko blogo su channelinimu, perdavinimu iš aukštesniųjų planų. Tiesiog tai nėra tai, kas vyksta. Viskas tiesiog vyksta savaime pas mus. If you feel fear or resistance, it's the best way to come to individual session. That's what our experience.
Jeigu jūs jaučiate baimę ir pasipriešinimą, geriausia ateiti į individualias sesijas su manimi ir mes tai spręsime. And actually, Ir iš tikrųjų, when there is fear and there is resistance, you're very close to breakthrough. jeigu ir pas jūs yra pasipriešinimas ir baimė, jūs labai esate netoli išsilaisvinimo pamatymo, kaip iš tikrųjų yra. Just need the right instruction at the moment. Tiesiog jums reikia teisingos instrukcijos, teisingo vedimo šiuo metu. The other part was about surrendering. Kita klausimo dalis buvo apie pasidavimą, atsidavimą. The surrendering is a tricky business. Ir pasidavimas, atsidavimas tai yra keblus reikalas. Because there is no one to surrender. Bet dėl to, kad nėra nieko, kas turėtų pasiduoti. This is just one of these concepts that has been misunderstood. Čia tiesiog vienas iš konceptų, kuris yra netaip suprastas. There is no one who can let go or surrender. Nėra nieko, kas turėtų pasiduoti ar kažką paleisti. It's just pushing even more burden on our shoulders. Stengimasis tai padaryti tiesiog užkrauna daugiau naštos ant mūsų pečių. A surrendering situation may happen. Situacija pati, kai vyksta atsidavimas, pasidavimas gali vykti. But it's not created by us. Bet tai ne mūsų sukurta. We don't have to think about surrender. Mes neturime mąstyti apie It's just about discovering what is already here in the present moment. Viskas yra apie supratimą, atradimą, tai to, kas yra šiame momente dabar. You're delighted. Ir jūs jau esate nušvitę. So it's a guidance to that state. Taigi tai yra vedimas, ta būsena. It's not a state really, it's just a way of talking about it. Tai nėra būsena, aš tiesiog taip sakau. To live the truth of life. Gyventi tiesoje, gyvenimo tiesoje. And the truth is that it's not any suffering here, it's not any problem, it's just illusions. Ir tiesa, kad nėra jokių problemų, nėra jokių keblumų. Viskas yra iliuzija. It's just bliss and love and peace. Viskas yra meilė, palaima. As a permanent qualities, it's not feelings. Ir tai nėra tiesiog jausmai, tai yra nuolatinė gyvenimo būsena. It's a permanent quality of your life. Tai yra nuolatinis gyvenimas. I know this is very far from how we usually experience life. I know. Žinau, kad tai labai skiriasi nuo to, kaip mes dažniausiai patiriame gyvenimą. What is he talking about? Ką jis čia dabar šneka? Where is the hook? Kur čia kablys, kur čia paslėpti dalykai? It just sounds too good to be true. Tai atrodo per daug gerai, kad būtų tiesa. Well, sorry, but it is the truth. Atsiprašau, bet tai yra tiesa. It is seen in this very moment. Ir tai gali būti pamatyta būtent šioje akimirkoje. In a permanent liberated state. Ir tada jūs galite išsilaisvinti visam laikui. And it was seen during these discoveries. Please repeat it. It was seen during the past of this guy here. Tai buvo pamatyta. Can you please repeat it again? I didn't understand. During the past, this guy was on. During my past. Yeah, mano praeityje. It was discovered that the doing was an obstacle for seeing the truth. Mano praeityje aš atrodau, kad kažko darimas tai yra kliūtis pamatyti tiesą. So this is a direct pass. Taigi tai tiesioginis praėjimas. It's not even a path. Tai nėra kelias. It's a direct seeing how it really is, the truth of your life. Tai tiesiog pamatymas, kaip iš tikrųjų yra jūsų gyvenimo tiesa. Any more questions? Ar yra dar klausimų?
So how should we proceed here, Simas, you think? I wasn't thinking about any procedures and just translating. Yeah. So for you, someone is saying something? If someone have any questions ar kažkas turite klausimų, galite sakyti jos garsiai. Aš juos išversiu. So for those who wants to have an individual session, Taigi tiems, kurie norite individualių sesijų, yeah, from Egil to everyone, yes. Hi, Egil. I will answer your question. So for those who wants to have an individual session, Simas? what do you mean exactly? For those people who wants to have an individual session, I will tell you how, yeah, I will tell how to do tiems it. Tiems žmonėms, kurie nori turėti, kaip sakant, susitikti su Kristeriu gyvai, individualiams sesijoms, tiesiog jis norėtų pasakyti, kaip tai padaryti. I need to talk to Jolanta. Can I talk to you? Yes, you can. Yes, Christina, here. Thank you very much for organizing this event. Thank you very much. Okay. Ačiū Jolantai, suorganizavo šitą įvykį. And can people contact you? Yes, they can see me in Facebook Messenger, Jolanta Esu. Then you can give them the information to me. Okay. Isn't that the best that they contact you to have one channel, and then they can contact me through WhatsApp or Messenger or something? Okay. Can you tell them in your language? Kas norite asmeninių sesijų, galite parašyti man, ne? Aš pasakysiu, kaip tai padaryti, kam reikia vertimą, galite gauti tą vertimą ir anglų lietuvių kalboje. Tai kas turite klausimų, pagėdavimų, pastebėjimų, norite asmeninių sesijų, tiesiog parašykite man į Facebook'o Messengerį. Okay, finish. Yeah, I will give the WhatsApp number here for those who wants to contact me directly. Okay. Can you tell them? I put your email address, Telegram, and your website. Aha, Facebook, you did. Facebook event. Okay, yes. But I will tell them also this is WhatsApp. I will tell them because WhatsApp is not on. Yes, I didn't. Yeah. No, because it's not on it's actually not so official. But for them people here, it's official. Okay. Okay. Can you tell them that also? Sorry. Taigi čia mano WhatsApp numeris. Jeigu kas nors norite su manim susitikti, susirašyti ir pradėti individualias sesijas iš karto. And it's usually 1 hour? Ir dažniausiai jos trunka 1 valandą. And we see each other once a week? Ir mes sutinkame kartą per savaitę. Or if it's needed, more. Ir jeigu reikia, galima sutikti dažniau. And the instructions are just different every time, usually because of what you say. Ir kiekvieną kartą instrukcijos vis kitokios, dažniausiai priklauso nuo to, ką jūs pasakote. There is no structure of these sessions. Nėra tam tikros struktūros. The instructions are coming based on what you report every time. Instrukcijos ateina priklausomai nuo to, ką jūs pasakote. But it's a very good, very big toolbox. Bet aš turiu labai didelę įrankių dėžę. That we are sort of picking up tools from. Taigi aš iš tenai atrenku jums įrankius. Depending on what is your background and your obstacle for seeing and living the truth. Priklausomai nuo to, ko jums reikia, kokie įrankiai ir kokios problemos trukdo jums pamatyti tiesą. Laura, raised hand. Yes, Laura? Prašau, sakykit, galiu išversti. Can we see you also? I don't follow this. Because she raised her hand, but nothing happened. Maybe she's just waving at you.
Ah, okay, maybe she's, okay, then I will. So what should we do here, friends? Should we meet? Is there any interest for meeting next Saturday the same time? Taigi, draugai, ką mes turėtume daryti toliau? Ar jūs norėtumėte susitikti grupėje kitas šeštadienį tuo pačiu laiku? I think we can do like this. Mes galėtume daryti tai. Because there are so many coming here today. Jūsų tiek daug šiandien atėjo. So we will meet next Saturday also the same time. Taigi, sekantį šeštadienį mes vėl susitiksime tuo pačiu laiku. Is that okay for you, Jolanta? Yes, okay. I will announce about Yeah. new meeting. And Simas, are you available also? Yes, I'm available. Yeah, very, very good. So this is the last chance for having a question. Taigi, paskutinis šansas užduoti klausimą. So maybe we can sit in silence just a couple of minutes before we close. Taigi dabar mes galime pasidėti tyloje keletą minučių prieš atsisveikinimą, prieš baigdami. Okay, friends, thank you very much for today. Ačiū Jums visiems. Thank you. Thank you, Krista. Thank you. Thank you, Simas, translating. Thank you very much. Thank you. Pleasure.